internetas gali būti laisvas, bet ar stabilus? Su Baltikum šviesų ladiniu internetu atlaikysite visus zoomus, videokonferencijas, darbus ir mokslus iš namų. Visiems iššūkiams tik 5,97 € per mėnesį. Baltikum internetas už mažą kainą tiek, kiek reikia. Baltikum.lt. Vasario 5 dienos penktadienio laidoje. Krizę išgyvenančioms šeimoms padeda mobili komanda. Krakių bendruomenė ieško rėmėjų žinomo tautodailininko Vytauto Ulevičiaus muziejų įkurti. Valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, kad leidžiami atsiskaitimai. Karantino dėl COVID-19 metu įmonių išlaidos dėl darbuotojų pavėžėjimo ar nuotolinio darbo vietos įrengimo. Pagrindinis vaiko teisių gynėjų darbo tikslas, kad vaikai augtų saugioje savo tėvų šeimoje. Deja, ne visose šeimose vaikams būna saugu. Yra šeimų, kuriuose vyksta nuolatiniai konfliktai, smurtaujama, vartojamas alkoholis ar kiti svaigalai. Tokioms šeimoms į pagalbą ateina Valstybės vaikų teisių apsaugos ir įvaikinimo tarnybos teritorinių skyrių mobiliosios komandos. Jos su šeima ir vaikų darbą pradeda, kai vaikui nustatomas apsaugos poreikis. Mobili komanda teikia pagalbą šeimai ir vaikui, kuomet šeimoje įvyksta tam tikra krizė ir vaikui nustatomas apsaugos poreikis. Mobilią komandą sudaro 3 specialistai – psichologas, socialinis darbuotojas ir specialistas dirbantis su priklausomybė ar jo simptomų turinčiais asmenimis. Mobilioji komanda teikia pagalbą 30 dienų šeimai. Kuomet pradeda teikti, tai tuomet, kuomet šeima sutinka pasirašyti sutikimą priimti intensyvę mobiliosios komandos pagalbą. Vykstama į šeimą, teikiama intensyvi mobiliosios komandos pagalba. Pagrindinis tikslas yra padėti šeimai įveikti iškilusius sunkumus, suvaldyti krizę ir kad vaikai galėtų augti saugioje, sveikoje ir vaiko poreikius ir saugumą užtikrinančioje aplinkoje. Nevykstat netikėtai. Mobili komanda visuomet prieš vykdamą į šeimą suderina su paslaugos gavėjais, susiskambinam, suderinam patogų laiką ir tuomet vykstam į šeimą. Pagrindinis tikslas yra padėti šeimai suvaldyti krizę, įveikti sunkumus, kad vaikai galėtų augti saugoje aplinkoje su savo tėvais. Mobiliosios komandos užduotis – motyvuoti šeimą keistis. Šeimai sutikus priimti pagalbą planuojame, kokia ji turėtų būti. Planas turi atitikti šeimos poreikius ir galimybės būti jai, suaugusiems ir vaikui, suprantamas. Pats žmogus kartais pasako, kad jeigu nustosiu gerti, pagerė šeimos finansinė padėtis. O tai jau motyvas, sako psichologė. Pradedant darbą su šeima, ypatingai svarbus yra pats pirmasis susitikimas, nes jo metu yra užmezgamas kontaktas su visais šeimos nariais. Nuo kontakto užmezgimo priklauso, kiek šeimos nariai gali pasitikėti mobiliosios komandos nariais. Tai ypatingai svarbus dalykas. Visas bendravimas vyksta su visais šeimos nariais, nes ypatingai svarbu įsigilinti į kiekvieno šeimos nario poziciją ir kaip jis mato krizę šeimoje. Kalbantis su tiek tėvais, tiek su vaikais, stengiamės visapusiškai apžvelgti probleminę situaciją ir ieškoti jam tinkančių sprendimo būdų. Tam reikia iš tikrųjų labai daug pastangų, empatijos, negali būti jokio iš ankstinio nusistatymo, nes tai gali trukdyti tiesiog pasiekti tikslus. Ieškome viso darbo metu asmenų stipriųjų pusių, kurios galėtų pagelbėti įveikti susidariusią krizę šeimą. Tai yra ne taip, kaip mes įsivaizduojam. Anksčiau ateina socialinis darbuotojas ir dabar turbūt patikrina šaldytuvą dar, bet čia vyksta šiek tiek kitaip darba. Kartais tenka susidurti, kad klientai ateina tarsi jie laukia patikrinimo kažkokio, bet mes tikrai nėra to tokio tikslo. Iš esmės norim kalbėtis ir rasti tuos tinkančius būtent tai šeimai problemos sprendimo būdus. Iš esmės tėvai turi dėti pastangas ir priimti sprendimus. Tai ką mes pastebėjom, kad vidinė motivacija yra labai stipri jėga, kuri padeda keisti ir siekti pozityvių pokyčių šeimoje tam, kad vaikui būtų ateityje augti saugu. Mūsų komandą sudaro 3 skirtingi specialistai. Taip, amžius gali būti nuo pačių mažiausių, ką tik gimusių, iki iš esmės iki pilnametystės. Tai tam specialistai yra ruošiami, yra didinamos jų kompetencijos, tai tikrai stengiamės įvairiais būdais. Baigę intensyvų darbą su šeima ir vaiku, mobiliosios komandos darbuotojai pateikia rekomendacijas savivaldybėse dirbantiems atvejo vadybininkams. Toliau pagalba šeimai tęsia jie. Vaiko teisių gynėjai bendradarbiauja pagalbos teikimo procese.
o dirbti labiausiai įkvėpia sėkmės istorijos. Mobilios komandos darbas išties yra nelengvas. Bet turiu pasidžiaugti, kad mūsų turbūt vidinės komandos darna padeda rasti susikalbėjimą su kiekvienu klientu. Neturim nei vieno kliento, nei vienos šeimos, kuri būtų atsisakius dirbti su mūsų komanda. Tas labai džiugina. Šeimose būna visko. Būna ir pykčio, ir nemalonių išsakymų mūsų atžvilgių, bet turbūt mūsų ramybė, mūsų profesionalumas nuramina šeimą. Užmezgam santykį ir turim tokių gerų patirčių, kai vyrai ar moteris pakeičia savo gyvenimo kryptį. Tai tas labiausiai ir motyvuoja mobilios komandos darbą. Labai džiugu, kai išgirstam išeinant jau, pasibaigiant darbui, išgirstam labai gražių atsiliepimų apie savo darbą. Dėkoja už suteiktą pagalbą, už tai, kad išklausėm, už tai, kad supratom, kad nesmerkėm, neteisėm, bet padėjom. Mobilios komandos darbas tai kaip sužeisto žmogaus vidinės sielos, gydimas. Mes tik užvedam ant kelio, mes dirbam 30 dienų, o kaip toliau žmogus, kiek jisai turi jėgų, kiek jis turi aplinkinės aplinkos, kuri padeda. Turiu pasidžiaugti, kad jeigu kyla sunkumų, taip, kad negali rasti bendros kalbos, arba gal ne taip, kad kalbos, bet surasti žmogų namuose, būna ir taip, kad negali rasti jo niekaip namuose. Telefono nekelia, atvažiavusi namus neįsileidžia. Tada mes bendradarbiavim su atvejo vadybininkais. Tai mūsų dar tokia yra geroji patirtis, ypač su Kėdainių pagalbos šeimai centro vadybininkais ir socialiniais darbuotojais, kurie visą laiką stengiasi mums padėti ir pasiekėm bendrų gerų rezultatų. Pagrindinė problema vis dėlto ko gero alkoholis. Didžioji dalis taip. Taip pat yra ir nesusikalbėjimas su vaikais, ypač su paaugliais. Dažnai tėvai nežino, kaip vienai par kitaip susikalbėti su vaikais. Tai visas įgūdžių trūkumas. Atsiranda tokių šeimų, kur nežino, kaip elgtis ir su naujagimiais. Krakių 600-ojo gimtadienio proga visi kartu galime padovanoti miesteliui labai vertingą dovaną. Prisidėti prie šio krašto auksarankio plačiai Lietuvoje pripažinto tautodailininko Vytauto Ulevičiaus skulptūrų muziejaus įkūrimo. Tai sena meistro svajonė, kuri galėtų išsipildyti, jei šio darbo imtųsi ne tik rakiškiai, bet finansiškai jiems padėtų visi, kurie gerbia mūsų krašto tautodailininko Vytauto Ulevičiaus triūsą. Norint įkurti muziejų, Krakių kultūros centro antrajame aukšte reikalinga apie 12 tūkstančių eurų suma. Nes šioje pastato dalyje jau ilgus metus buvo negyvenama, tad svarbu ne tik remontuoti grindis ir sienas, bet ir pakeisti visus langus bei rengti gerą šildymo sistemą. Todėl Krakių miestelio seniūnas Ernestas Barčas kvietė visus geros valios žmonės prisidėti prie šios gražios iniciatyvos. Visų pirma, iniciatyva kilo iš pačio Ulevičiaus noro turėti muziejų, kuriame jisai galėtų eksponuoti visus savo darbus. Todėl, kad šiai dienai daugelis jo darbų yra, liaudiškai tariant, išmėtyti po visą Lietuvą. Ir jau buvo toks noras, kad pagrindę visi darbai būtų vienoje vietoje. Tai idėja dėl kultūros centro antro aukšto kilo kultūros centro direktoriui gerbiamam Robertui. O jisai pasiūlė, kad tai būtų galima padaryti būtent antram aukšte. Rajono vadovai Ulevičiui įsiūlė patalpų ieškoti Kėdainiuose, bet Ulevičius sakė, kad jeigu aš ką paliksiu, tai viską paliksiu Krakim. Ir be abejo vadovai rajono su jau noru sutiko ir buvo priimtas bendras sprendimas tą muziejų kur kultūros centro antram aukšte. Iš tikrųjų norėčiau pasidžiaugti, kad privatus savininkai šių patalpų sutiko tas patalpas dovanoti miesteliui. Dabar renkame pinigėlius, paskelbėm akciją, kad galėtumėm iki galo sutvarkyti, sakykim, dokumentus ir atnaujinti patalpas. Bendruomenė be abejo prisideda visų pirma, tai kartu su bendruomenė seniūnija paskelbėme šitą akciją. Daugmaž esam numatę, ką mes turėtumėm pasidaryti. Bandysim viską daryti, kiek galima be rangovų.
savom jėgom, kadangi rangovai be abejo kainuoja daug didesnius pinigus, negu mes tą šitą galėtumėm pasidaryti savom jėgom. Langus reikia pakeisti, šildymą sistemą, neaišku, kokia instaliacijos būklė, kadangi daugelį metų patalpos yra nenaudojamos, nešildomos, taip kad investicijos jūs tikrai reikalaus. Galvojam, jeigu savom jėgom dirbsim, apie 12 tūkstančių turėtumėm tilpti. Turi būti tam tikrai ir temperatūra ir, sakykime, drėgmė be abejo, bet kur tų skulptūrų iš tikrųjų nepadėsi. Viskas priklauso, kaip mes padarysim patalpas, nuo to priklauso, kiek ilgai mes tas skulptūras išlaikysim. Kadangi jeigu skulptūros laikomos bus blogose sąlygose, tai be abejo mes trumpesnį laiką joms grūžėsimės. Bet kaip galvojat, bus tai traukos centras? Traukos centras bus. Ir va, dabar tik ta nelemta korona, šiaip Ulevičius turi ir savo namuose privatų nedidelį muziejų, ten tikrai netrūkdavo lankytojų, bet tai tikrai nėra ten tos patalpos, kurios tinkamus muziejui. Apie, sakykime, eksponatų kiekį net nekalbam, ten toli gražu. Niekas netelpa. Tikimės tikrai, kad ir bus Krakim gerai, ir Kėdainiam, kadangi tai bus toks kaip traukos objektas. Ir be abejo, tuo mes pagerbsim mūsų liaudies meistrą ir jisai tikrai turėtų būti patenkintas. Kviesčiau visus buvusius krakiškius ir ne tik krakiškius, kėdainiečius ir visos Lietuvos, kas mėgsta tautodailę. Kas ją vertina, tikrai sekti informaciją tiek kultūros centro svetainėje, tiek seniūnijos svetainėje. Mūsų informacinis rėmėjas yra Rinkos aikštė. Ten yra pastoviai išeina skelbimai. Tikrai kviečiu visus prisidėti prie labai gražaus darbo. Kauno apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, kad karantino dėl COVID-19 metu įmonės patirtos išlaidos dėl darbuotojų, negalinčių dirbti iš namų, vykimo į darbą ar parvykimo iš darbo, maitinimo, gali būti priskirtos įmonės leidžiamiems atsiskaitimams kaip būtinosios darbo saugos ir darbuotojų apsaugos išlaidos. Kai darbdavys siekdamas užtikrinti efektyvų darbo organizavimą, veiklos tęstinumą ir sklandumą, karantino dėl COVID-19 metų savo darbuotojams apmoka tam tikras paslaugas, įsigyja tam tikras prekes ar leidžia naudotis įmonės turtu, tokiu būdu apsaugodamas svarbias užduotis atliekančius įmonės darbuotojus, pajamų natūra nuostatos yra netaikomos, nes laikoma, kad tokias išlaidas įmonė patiria savo, o ne darbuotojo naudai. Leidžiamiems atskaitimams taip pat galima priskirti ir įmonės išlaidas darbuotojams atliktiems testams bei skiepams. Tokiu atveju laikoma, kad darbuotojas asmeninės naudos negavo, todėl gyventojų pajamų mokesčio įstatymo nuostatos netaikomos. Pažymėtina, kad jei darbdavys, organizuodamas nuotolinį darbą, suteikia neperdodamas nuosavybėn darbuotojai visas reikalingas darbo priemonės, pavyzdžiui, kompiuterį, spausdintuvą, telefoną ir kitas darbo priemonės, arba patiria papildomas sąnaudas nuotoliniai darbo vietai namuose įrengti, bei su to turto naudojimu tik darbo tikslai susijusioms išlaidoms apmokėti, pagal gyventojų pajamų mokesčio įstatymo nuostatas nepripažįstama, kad darbuotojas gavo pajamas natūrą. Tokios darbuotojo gautos pajamos pajamų mokesčių nėra apmokestinamos. Jeigu įmonė turtą naudoja savo veikloje pajamoms uždirbti ar ekonominiai naudai gauti, įskaitant ir nuotolinio darbo organizavimo atvejais darbdavio suteikta darbuotojai anksčiau minėta įranga, tai apskaičiuojant apmokestinamą pelną, trumpalaikio turto įsigijimo išlaidos ar ilgalaikio turto nusidėvėjimo ir kitos su to turto eksploatavimu susijusios išlaidos yra priskiriamos leidžiamiems atskaitimams arba ribojimų dydžių leidžiamiems atskaitimams. Atsakymus į dažniausiai užduodamus klausimus dėl COVID-19 taikomų mokestinių pagalbos priemonių ir mokesčių įstatymų taikymo galima rasti Valstybinės mokesčių inspekcijos svetainėje. Primename, kad šiuo metu visos Valstybinės mokesčių inspekcijos paslaugos yra teikiamos tik nuotoliniu būdu. Pasikonsultuoti mokesčių klausimais galima paskambinus telefonu 1882 ar pateikus paklausimą elektroniniu būdu per mano VMI.
Vasario 5 dienos Kėdainių mugės numeryje sužinosite, kokie svarbūs sprendimai po rajono valdančiųjų ir opozicijos diskusijų priimti Kėdainių rajono savivaldybės tarybos posėdyje. Vienas jų – sprendimas prisidėti prie savivaldybės biudžeto lėšomis prie užimtumo programos, per kurią įdarbinti žmonės padėtų prižiūrėti miesto ir seniūnijų viešasias erdves. Viduržėmį jau galima paragauti pirmųjų kėdainietiško agurkų, užaugintų Beinaičių kaime, Rolando Vilkelio ūkyje. Apie agurko auginimo žiemą ypatumus skaitykite antrame laikraščio puslapyje. Tesdami temą apie medicinos punktų kaimos išlikimo problemas, turime gerą žinę. Šią savaitę darbą atnaujina Pernaravo seniūnijos Lankakių kaimo medicinos punktas. Plačiau apie tai taip pat antrame laikraščio puslapyje. Nepraleiskite penktojo puslapio. Jame rasite aštrios plunksnos savininko Manvido Astigaičio faljetono pavadinimu Griozdiškas bokštas Paryžiuje. Gėda prieš Lietuvą ir pasaulį. Pasidomėkite, kas autoriaus akimis sieja Kėdainių senamiesčio pėsčiųjų tiltą ir Eifelio bokštą. Penktadienio Kėdainių mugėje taip pat skaitykite, kaip nuo sniego gatves vaduoti padeda keturračių savininkai, susivienyje į bendruomenę ATV Kėdainiai. Taip pat apie pavojingą incidentą tilto gatvėje Kėdainiuose, kai nuo automobilio smūgio nuvirto apšvietimo stulpas. Aptariama darželinukų tėveliams aktuali tema – kada galima, o kada negalima vesti vaiko į darželį. Sporto naujienose žinia apie tai, kad futbolo klubui Nevėžis oficialiai suteiktas Lietuvos futbolo federacijos A lygos licencija šių metų sezonui. Savaitgalio skaitiniams siūlome interviu su Lietuvos agrarinių ir miškų mokslo centro doktorante Gabija Vaitkevičiūtė, rašančią mokslinį darbą apie žieminių kviečių atsparumą šalčiui. Kitoje publikacijoje kviečiame susipažinti su naujausiais kunigaikščių Radvilų ir Kėdainių miestelėnų palaikų tyrinėjimų rezultatais. Kėdainių mugėje rasite televizijos programą, daug asmeninių ir verslo skelbimų, kviečiame skaityti ir prenumeruoti Kėdainių mugę. Šeštadienio rinkos aikštėje skaitykite patvirtintas miesto bendrasis planas, kurios teritorijos tampa prioritetais ir kodėl. Kraštietis parlamentaras Tomas Bičiūnas neskuba užstoti žmogaus teisų komiteto pirmininko, kas ir kodėl jam priekaištauja. Kriminalų skiltyje skaitykite apie atvirą liepsną degusį automobilį ir neįprastą avariją miesto centre. Verslo skiltyje skaitykite apie pagaliau atsidariusį atnaujintą miesto turgų, apsaugos įmonę, kurią pasitiki daugiausiai kraštiečių, bei karantino metu veiklą sustabdžiusias grožio paslaugų įmonės. Savaitgalio skaitiniams prie kavos puodelio puikiai tiks naujienos apie jau spėjusias pražysti pirmasis tulpes, bei išradingą kraštietį Zenoną, kuris sniegą nuo kelių valo, pasikinkęs arklius. Plačiau apie visą tai ir dar daugiau tik šio šeštadienio rinkos aikštėje. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete. Baltikum internetas namams. Už mažą kainą tiek, kiek reikia. www.baltikum.lt Priklausomybė nuo alkoholio ir kitų svaigiųjų medžiagų yra laikoma psichikos liga. Ji nepaiso nei žmogaus amžiaus, nei lyties, nei išsilavinimo. Ši liga išsivysto per ilgesnį laiko tarpą, todėl labai svarbu pastebėjus pirmosius priklausomybės požymius laiku kreiptis pagalbos. Pats žmogus dažnai yra linkęs ignoruoti šią savo ligą, todėl artimųjų pastangos ieškoti pagalbos būdų labai svarbios sėkmingam gydymui. Norime tau pasiūlyti pagalbą. Priklausomybių konsultantai teikia nemokamas jums aktualias paslaugas. Kreiptis į priklausomybių konsultantus žmonės gali be gydytojo siuntimo. Konsultantai dirba tik mokslo pagrįstais metodais ir teisės aktų nustatyta tvarka. Specialistai laikosi anonimiškumo ir konfidencialumo principų. Didžiausia mūsų žmogiška stiprybė yra ryšys su kitais žmonėmis. Jūsų laukia konsultantės Dalia ir Rima. Paslaugos teikiamos Kėdainiuose ir Kėdainių rajone. Priklausomybės konsultantų paslaugų rajone organizatorius Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Aš su visais galiu bendrauti ir su visais turiu apie ką kalbėti. Bendravimas su žmogum tai yra visapusiškas pasaulio pažinimas. Paskambinkite į sidabrinę liniją. Susipažinsime. Mūsų nemokamas numeris 8 800 820. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos,
Mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt.